Sveiki, bičiuliai. Šiandien su lietučiu startas. Apsiniaukęs dangus, ugnikalnis irgi apsiniaukęs buvo. Bet dabar biškį jisai pasirodė. Parodysiu. Matos tolumoj. Ir matos viršūnė balta. Bet nėra daug sniego. Jo, šiandien jau priešingybė vakar dienai. Nu, bet nereik tikėtis, kad visur bus ir visada geras oras. Minu toliau, nešlapdau kameros. Nu, čia eismo mažiau ant šito keliuko. Matosi ant iš samanų ant kelio. Bet jau čia tiek fūrų, tiek lengvųjų automobilių ne tiek daug ir važinėja aplink perimetrą Taranakio. Nu, man tai gerai. Ramiau važiuot. Mažiau eismo. Teko sustot papildomai, nes šiaip šitame kelyje visai toks, sakyčiau, prastokas internetas, dažnai 3G. O čia privažiavau miestelį, tai įlindau į kavinukę. Kelt vlogą ir tuo pačiu pamačiau, kad blemački mano būdų powerbankai, nuliukai. Tai be elektros keliau truputį irgi ne kažką. Tai... Užsidėjau krauti. Čia... Darbuotoja, tokia moteriškė, paklausiškai visu kaip ką. Sako, o tai geras, tai sako, čia mano pakeliui namai, jeigu nori, gali drąsiai apsistot, pas mane čia daug keliautojų yra buvę, tai taip labai maloniai pabendravom. Ir sako, kad man dabar iki jūsų namų tik tais 2 valandos, tai biški artokai. Kitas dalykas, visą laiką stengiuosi, sakau, kadangi dienos tokios trumpos išnaudota šviesa ir minti iki pat tamsos. Nu jo, sako. Sako, pasirinkai žiemą keliaut. Nu jo, sako, bet visai šilta. Tas taip, sako, tikrai šilta ši žiema. Tai dabar matau greitai internetą kelią. Įsikelsiu. Biški kavutės, desertčiuko. Ir įdėsim toliau. Šiaip jo, šiandien lygus kelias, be jokių kalniukų, tai savo ramiai puškuoju. Ir tas lietus toksai. Dulksna, tai kartais dulksna, kartais stipriau. Jeigu važiūrėtumėte į Taranakio ugnikalnį, pastebėjau turbūt, kad čia visur aplinkui dirbami laukai, o yra simetriškas beveik apskritimas aplinkui visą ugnikalnį, kur yra nacionalinis parkas. Ir jau čia žmogaus veiklos nėra. Tai taip įdomiai atrodo, net iš palydovo matosi tas apskritimas toksai. Kaip sakoma, ugnikalniai yra žemės spuogai. Kartais jie išsproksta. Tai vat, man dabar vat šito visu keliuku, jis sakė, o ką to gyvena, bet sakau, man čianais 2 geros valandos, tai kaip ir ankstoka. O prie New Plymouth'o aš galėčiau kažkur irgi apsistoti. Ir nuo čia iki čia man tik tais 3 valandos kelio. Nu, bet sukilimas štuką metrų. Tai... Žiais pagal orus, jeigu ką čianais apsistosiu kažkur, kad išlauk gerą oro. Žodžiu. Pasižiūrėjau dabar orus. Tai... Prasti popieriais orais. Labai prasti. Ta prasme, ateinančias 3 dienas panašu, kad daugiau mažiau vientisai lis. Gal net 4 dienas. Tai su debesuotumu nežinau, nelabai žiūrėjau, bet turbūt, kad irgi bus pakankamai cepukas dangus. Toks, koks ir dabar yra. Vienas didelis cepelinas užtraukęs visą dangų, tai... Nu ką, važiuoju vis tiek į New Plymouth'o, to miesto, paskutinio didžiausio ir žiūrės pagal situaciją, kur apsistoti ir kiek laukti. Kopimų praleisti negaliu, tai
reikės vis tiek ištaikyti langą kažkokį. Jo, mato šlapiai. Trumpai staptėliau čia po stogeliu. Beveik šiam kilometru turiu. Sustojau ir dabar pradėjo dar stipriau lyti. Iki miesto 2-6 kilai. Tikėti nedaug. Bet jau po truputį vanduo merkėsi per mano rūbus. Po truputį per batus. Tai jau. Tokį lietų atlaikyti ant dviratukų irgi yra reikalų. Reikės džiavintis. Toliau judu, kol tikrino Google Maps'as. Vyrukas čia toks atvažiavo, užsipylė kuro. Išeidinėjant, išėjo, padavė man šitą, sako, prireiks tau. Padėkojau. Paklausi, kur keliauju. Tai jo, sakau, nori popti Taranaki. Sako, jo, reikės palaukti, kol prapūs tą lietų, nes kitaip tai žiauru. Jo, jau nedaug liko, 13 km iki miesto, to ir pasieksiu. Bet lietus visiškai nestoja. Visiškai, jau pats peršlapau, batai peršlapo. Truputį kliuksi. Jo, tokiai būna. Miestas pasiektas. Ta, miestas pasiektas. Trukau kiek čia dabar? 81 km. Per 4:17. Ir tik dabar nustojo lyti. Tai va, 4 valandėlės šlapiai. Tai šiaip rezgu tokią mintį. Bet turbūt reikėtų susirasti džiovyklą, nu, skalbyklą. Ir ten į džiovyklę įmesti tiek savo šlapius rūbus. Ir batus. Ir viską išsidžiavinčiau. Ir būčiau sausas. Tai arba ieškot skalbyklos, arba aš planuoju pasiimti vieną arba kelias nakvynės kokiam holiday parke. Nu, ten pasistatyti palapinę su kitais patogumais. Tai kaip ir jie irgi turėtų skalbyklą ir džiovyklę. Nes dabar panašu, kad toksai valietus laukia ryt, poryt, už poryt, nu žodžiu. Tai kaip ir turiu laukti, kol šitas dangus prasisklaidys. Nesakau, iki starto man yra apie 3 valandėlės kelio. Tai čia bum bum, 1-2 ir numinu. Bet reikia išlaukti, kad tiesiog per tokį lietų ir debesis nelipti tą ugnikalnį, nes jokio vaizdo tikrai nebus. Tai va. Žiūrėsim, kiek čia užtruks. Tai kadangi lėksiu holiday parką, turėsiu ir virtuvę, ir dušą, ir skalbyklę. Užsukau dar parduotuvėlę, pasiėmiau batoniuko, atsigert, sūrio lydomo, nelydomo, visok pasmirtinto, makaroniukų vakarieniai, kepsnį, kiaušinių, popkornų, išnaudosim virtuvę. Retai tokius turiu privalumus šitą kelionį, tai pasikroviau. Jo, kas nelyja, kaip ir okei. Ir paprašiau kasininko, kad pasmulkintų man
Grinųjų turėjau. Turėsiu konsio. Į džiavyklį įsimės prisidžiavinti viską. Tai manau važiuoju tiesiai į Holdy Park. Nu, kaip ir čia kažkur turėtų būti. Tas Holdy Parkas. Pirmą kartą su šviesa atvažiuoju, kažkas keisto. Lietus biški pridaužė mane. For now, two nights for the tent. For the tent, you need power? No. No, no power. No power. Just two nights? For now, yeah. For now. And it depends of the weather around Taranaki because I want to climb to on the top, so. Oh, yes. I just want to wait out. Yeah, definitely just wait it out. Yeah. So, you haven't stayed with us before? No? No. So, what was your first name? I better give you my ID. Okay. It'll be faster. Nu, susimokėjau, naktis 15 eurų, tai dabar pradžiui pasiėmiau dviem naktim, nes kaip ir šviečiasi, toks tinkamiausias oras būtų kol kas, pagal šios dienos prognozę, pirmadienio 11, 12, 13, 14, 15 valanda, maždaug, visiškai beveik debesų nėra, debesutumas 12% ir be lietaus, tai tai čia iki pirmadienio gaunas daugiau naktų, bet kol kas pasiėmiau šią ir kitai nakčiai, ką prasitęsiu. Tai vat, važiuojam čia namukai, mano vieta 221. Vėlė. Viskas su kodais, turis. Taip paprastai nepateksi. Jie net turi džiakuzį. Tik tais reikia iš anksto užsiregistruoti, užsirezervuoti. Neblogai. O, visą karavanų autobusų. Nu, su tokiu savo keliauju autobusu po visą šalį. Neblogai. Čia lounge'as. Poilsio zona, virtuvėlė. Visai neblogai. Ir 221 yra šita, matau, mano zona. Visai fainai. Atskirta zonos krumeliais, gyvatvariam, o va čia tie kalnai tolumoj, lemo kaip gerai atrodo, kaip Tailandas, arba Vietnamas, nu ir va, priešais vandenynas, skūstis tikrai negaliu, vaizdas už 15 eurų, ne, čik čirik. Nu ką, bičiuliai, einam, aprodysiu. Kaip čia ir kas? Šiaip žiūri, fainai. Čia va bendras kambariukas, lounge'as, indiškiai išjungta. Aš čia visiškai vienas užsidėjau krauti elektronikos ir pajungiau džiovyklę, todėl čia taip ir daužos. Žiūrės batai, 3 maždaug eurai džiavinimas, tiek pat ir skalbyklė. Ir atsiskaitai su kortelė, tai čia ir patogu. Tai dabar čia pasisuks 40 minučių, uniseksai, dušai, tualetai, taigi, visai nice. Hei. Dar biškį yra lašiako, negali sakyti. Bet šiaip pusė vėlnių.
Padžiuvęs. Tai čia trys tokie toletai. Ir šeimasi lauką. Šiaip galiu čia. Ačiū, negalėsim, todėl paliktą adarą. Ok, einam toliau. Turas tęsiasi. Čia dar dušai. Tai čia šeši dušai. Ir zona į virtuvę. Ir šiandien gaminsimės valgyti. Viskas yra. Podukai, indai, keptuvės. Žodžiu, mikrobanginė, dujinė. Gali piragus kepti. Ir vėl ratuką peini. Ir vėl turi laužą savo. Tai šiaip patogu. Nes, ką žinau, kiek va teko būti audose holiday parkuose, dažniausiai kažkokios dalys yra atskiros. Atskiri pastatai. O čia tai buvo viskas viename. Net lenta, pasibražyt gali. Tik nėra markerio. Ir teliką su HDMI iškištu. Tai gal net filmo pasijungsiu. Nes adapterį tai turiu. Nu, žodžiu, matysim. Sėdmaišiukai. Tvarkingai, labai fainai. Tik tais gaila, kad iki devynių užsidaro, aš kaip suprantu. Guest lounge will be locked after 9 PM and open 8 PM. Tai va, žodžiu, laikinai, ne visą naktį. Nu ką, po dušiuko, iš karto atsigavau. Nu bet va, visą laiką, nors ir atrodo viskas tobula, bet yra tokių dalykų, kaip pavyzdys indai arba įrankiai. Įrankių nėra. Yra tik tais vienas peilis ir visa kita tušė, dvi keptuvės, šioks toks puodas, čia tai kažkoks šitas greitpuodis ir vienintelis toksai va pavargęs puodžiukas, kurį uždengiu su kažkokiu kvadratiniu. Jo, tai vienintelis puodas. Ir indų irgi jokių nėra, tai kažkokia tik tai suda. Vieną lėkštę metalinę radau. Tai iš jos ir valgysiu. Nu jo, kažkaip vat atrodo viskas super. Ir nėra, o kitur atrodo tokia kukli, tikrai virtuvėlė, bet visko yra nuo puodų visokių įrankių, tai nėra tobulo varianto. Gerai, pilo makaronus, suriuko, makarai. Realiai kokie 400 gramų. Ketviračių įrankį pasimt. Jau geriau. Dar biškį. Super. Biškiu persistengiau su porcija. Nežinau, visos veiksiu. Dozė gera. Bet ką. Galiu ir to mikrobanginį pasišildyti. Nu va, radau maršrutą.
Tik tais čianai žmogus truputį kitaip ėjo. Galima ir taip, tiesiog ilgesnis maršrutas gaunasi, kaip jis čianais nurodęs. Tai jis atvažiavo iki čianais, o aš atvažiuosiu iki čia. Matot, šitas keliukas dar yra automobiliams. Tai čia galima ir pasilikti automobilį ar dviratį, nesvarbu. Ir tada taip valipsiu. Šitaip užzigzaguosiu. Iki kol pasieksiu tą jau jo maršrutą. Jo, čia žmogus iš čia pradėjo, kas irgi galima. Bet mano atveju man patogiau nuo miesto atvažiuoti link šito keliuko. Ir tada jau pagrindinė viršūnės trasa iki pat 2518. Nu tai čia jau finišas biškis statesnis, bet normaliai. Kaip ir ok. Grubiai šitą atkarpą turėtų per kokias 3 valandas susivaikščioti. Aš taip įsivaizduoju. Sukilimas maždaug 1,5 km. Dabar jeigu tai va perspektyviai žiūrint, tai aš čianai sėdžiu. Šildausi kojas. Ir jo, tada atminsiu pagrindinį keliu, nusuksiu nuo pagrindinio kelio ir čianai savo taip kilsiu. Tai šita va atkarpa užvažiuoti iki to Egmonto, tai 950 m atrodo sukilimas. Jo, tada jau nuo čia pėstute kilsiu. Kaip ir toksai planas būtų. Biškai pėdas atšalonės. Basas privaikščiau. Patus pusiau prasidžiavinau džiuvyklį, bet trūko dar. Tai dabar į batus sudėjau dar sukišau laikraščio. Tai išdžius tikrai sugersiu su drėgme. Nu, po 9 atėjo moteriškė, sakė, aš vis tiek vienas duris palieku atrakintas, tai kaip ir ok, kad čianais būnu. Tai galvoju, pažiūrėsiu kokį filmą, pasidarysiu popkornų. O, jau degt pradėjo. Ir eisiu miegot. Sukilo vėjas. Girdžiu ir lyja. Ne kažką. Nežinau, kiek girdis, bet toks ne kažką orelis. Aišku, dar ir ošia Tasmanijos jūra čianais. Tai vat, o ką, dabar sėksim orus, žiūrėsim to, ką veikti. Gal į miestą kažką nueisiu. Nes rūbus apsidžiavinau. Žiūrėsim batukai mano. O, gerai. Gerai drėgme. Jo, einu dar biškį palsėt. Jums gero vakaro, gero ryto, gero savaitgalio, nežinau, kada žiūrit. Ir susitiksime rytoj. Iki.